Sveiki atvykę į jogos pamoką kartu su Matuliu, instruktoriu Matuliu. Šiandien mes keliausime per dvasinę kelionę, atrakinsime visas turimas čakras ir išmoksime labai svarbius bei naudingus jogos pratimus. Pradėkime. Access granted. Prasimankštinom iškart virtakam skirtas kojas. Čia jokių gaidynų aš jums nerodysiu, normaliai jogos pamoka. Ne kartą esu pats lankęsis, visur esu buvęs. Kaip tik dar turiu mokinę čia iš šono stebi į mane. Ėjau. Iš tikrųjų, Šaikė, tai pirmas dalykas, ką paminiu, kad negalvotumėt, kad invalidas tapau ir nepašneku ar kažką, susidėjau breketus, tai kartais gali būti ir seiliais rymų garsas kažkoks, ar sunkiau ištarti žodžiai, tai tik perspėjau dėl to, kad viskas ok. Ir jo, turėjau perspėti, nes... Perspėjau, kad viskas ok. Tai šiandien irgi esame ne bet kur, o vėlgi pas qbils.lt komanda, vėl naudojamės jų patalpom. Šį kartą neturim jiem ko palikti, nes paveikslo netapysime, kaip praeitame epizode. Kilimėlį gal atiduosiu. Kilimėlį? Arba gal gerą, tokią, žinai, aurą paliksim. Būsim čia užkaupę labai gerą energiją iš tos jogos pamokos. Iš tikrųjų, didžiausias ačiū skrieja būtent jiems. O apie ką qbils, jeigu nežinote? Apie nešiojamus, nenešiojamus, veikiančius, neveikiančius kompiuterius. Jie jums juos sutvarkys, pataisys, sumontuos, surinks, išrinks, paturbins, perinks. Nežinau, kiek dar yra visokių sinonimų šitam dalykui, tai žodžiu, viskas, kas susijęs su kompiuteriais. Jūsų patogiam naudojimui, nežinau, kad ir ką beveiktumėt. Tai apsilankykit qbils.lt ir, nežinau, įsirinkit savo kompą, artėja šventės, vasara visgi. Joninių proga, hebra, pasitikėkit. Velykų proga, jo. O dabar, man atrodo, negaištam laiko. Šiandien vėl turiu pasijungęs vaizdo įrašą. Deja, ne Bobrosą žiūrėsim, nes Bobrosas deja nelabai jogą užsiminėdavo. Čia tiesiog kažkokią mes mergaitę turim. Koks vardas tetos tos? Šitos mergaitės vardas yra Kassandra. Kassandra. Ir aš dabar einu iš karto į tą pozą, su kuria jinai pradeda video ir sako, kad čia 10 minučių beginner friendly yoga bus. Jinai va taip sėdi, dar glosto savo kačiuką. Tikiuosi, ta prasme, taip tikiuosi, kad čia neperkeltinė prasme, nes aš nematau teliko. Ai, ne, tikrą kačiuką. Ir kažką rankom daro, pasakoja iš esmės. Tai kol kas, man atrodo, čia va yra ta atsipalaidavimo poza, su kuria reikia ir pradėti viską. Nežinau, niekada jogos šiaip gyvenime nedariau. Ir kaip suprantu, joga nuo meditacijos skiriasi. Jo. Labai? Tai joga tai realiai, kaip ir sportas yra. Pratimai, ne? Jo, pratimai, tu mankštini kūną, o meditacija tai konkrečiai yra mintim sielai, kad tu atsisėdi ar atsiguli, ar kad kokią pozą bebūtum, tu mintis atjungi. Mes jau pradėsim pozą, kol tu pasakoji. In, out. Gerai, aš pasižiūrėjau, ko man reikia. Jau to aišku? Nežinau da. Kaip įdut. O kaip vadinasi? Nežinau, karvutės kažkoks tai... Karvutės svajonės? Karvutės mansarda kažkokia pala. Jos taip va yra. Aš gal biškai per ilgas esu. Bet jinai kažkaip subinė išriečia, kad pasidarytų sunkiau kalbėti. Rankos visiškai po čia, bet ir galva turi būti išriesta, visa nugara. Ar mano nugara išriesta? Nu jo. Išriesta? Fik atrodai. Fikovit. Tai va kažkaip, va tai va poza ir tada jums viskas, ką reikia daryti, tai kvėpuot giliai. O iškvepiant gal grįžti iš tą pozą, o įkvepiant, kartuokit, paskui mane, aš nekalbėsiu darydamas. Tai va. Šitaip. Ir tada taip. Blet. Zonai populiarus būtum, žinau. Turėtų būti dar mano nugara įsirietus. Į klaustuko kažkokią formą. Yra ar nėra? Nu ką, žinau, kažkiek pasirėti. Ir tada... Vėl ta nugara sugrįžta. Kaip jausmas šitoj pozai tau? Nu, apačia nugaros jaučiu. Jautė, ne? Gal gerai? Blemba, kaip aš dar mimable atrodau, jaučiu iš tikrųjų. Aš sakau, zonai populiarus būtum. Negerai, labai negerai.
Taip, gal. Atrodo egzorcizmas. Ne egzorcizmas, čia tiesiog atrodo katė, kuri privems tuo ant kilimų. Bet gal taip ir reikėjo atrodyti. Kažkaip taip. Jo, aš gal pradžio netaip rodžiu, o tai va. Kažkaip. Nu, jau įgauni kažkokiu įgūdžiu. Delnai prakaituoja. Tai taip ir turi būti. Gerai, einam prie kitos pozos. Nu, tikiuosi, kita bus lengvesnė. Dabar bus tabletop pose. Tai stalo viršaus poza, ne? Žodžiu, stalo viršio pozą dabar darysime. Antra poza. Aš darysiu iš karto, iš paskos. Jinai vis tiek toje pačioje pozoje. Jinai taip. Šitą koja čia. Daryk kažką. Ai. Taip. Aš vahuoju. Kol kas man atrodo, ką gerai darau. Čia viskas, čia poza? Tabletop pose. Jo? Netikiu, kažkaip tikrai nugara turi būti gal tiesesnė. Ai, kelkit koją dar even higher. O tai netysi nugara? Nu, tu kad kreivas visas. Sugrąži... Ai, ne, čia va. Sugrįžti čia. Kaip dievana. Hari, Krišna. Tarp sraigytės ir subinės tok praėjimas ir užsidedi karūną. Na. Aš be garso žiūriu, tai va, kažkaip tai va. Join your hands together at the front of your heart. And keep going, twist, very simple. Here I want you to push your hands in towards and right, your chest over towards right knee. Aš visas drebu. Aš žinok, tavęs nemačius tokio įsiraičiusio gyvenime. Grįžtam atgal. Dedam rankas. Tiesiam taip kojos kulną. Bėga. Gražinam. Jokau, jinai negražinu. Vis dar ten taip pat. Čia gal kita poza. Aš jau nesuprantu, iš kuri koja dyksta pas tave. Gražinam. Tada ant kojos pirštų atsistojam galinių. Ir dedam kitą koją prie ten ir pareinam į tokį trikampį. Kažkokį. Panašu į trikampį. Nu jo. Tai viską... Tiesint nugarą, biškį labai nugarą klaustuko eina. Negaliu. Iš esmės kažkaip va taip reiks įpyti šitą pozą. Tai nežinau dabar tiksliai, ar čia visa poza buvo. Oi, žinokit, jau čia per 3 pozas perėjau. Šitą va, kur buvo čia koja, ne? Čia buvo apatinio plaučio poza. What the f... Low lung. Lunžas gal? Jo, low lunge. Tai plauti tu, įtupstas, apatinis įtupstas tiesiog. Apatinių įtupsto poza čia va buvo, ta praeita. Ne, apatinio plaučio. Tada šičia, kai dėjau rankas, ne? Tai buvo downward facing dog. Žemyn stebėldamas šuo. Zebin. Žemyn stebėl šuo. Žemyn stebėn šonės. O šitą, kur buvo, tai ir grįžau, čia buvo lentos poza. Tiesiog lenta? Jo, vadinasi lenta. Aš jį pamankštinu prieš kitą pozą koją. Man atrodo, per toli tavo kelienė, žinau. Nuo kojų? Ne, ta prasme, link rankų, tu arčiau gal kelieniai turėtų būti, nemanai? Va, taip va. Jo, nu va, nes tu įsitiesiai visas pilnai. Va taip va. Čia, man atrodo, ta ryto sveikinimo poza jau. Nu tai čia plenkas vis dar. Hujankas, čia ne plenkas. Sugrįžti į šitą. Pasiėmė koją. Ai, net bariau kitą. Ta, kuriuos jūs netaip matot. Tiesi. Ai, tai dabar iš kitos pusės viskas turbūt bus. Sako, čia turit jaust, va čia va. Jaučiu, kad Jauti? Mėsos pritribė. Čia už tai, Maikė, ne platesnė užsidėjai. Nu, kaip priklauso. Lenkė, sugražinė, dedi. Tada, beje, šlovinam, dedam į karūną, rankas prie širdies. Ir čia turit būti pilnai, o jo apšikmat. Čia įsirietė.
Sunkiau ant šitos pusės kažkaip tavo, ne? Nekontroliuoju, jis atsitrauks šitą pusę. Sekančią pozą mokinsimės. Įdomiai vadinasi. Hanumanasana. Hanumanasana. Kita poza vadinasi. Hanumanasana. 3 kart greit pasakyk. Hanumanasana. Kažkaip taip. Čia yra Hanumanasana. Koja dega. Gal va tai reiškia Hanumanasana. Čia pilna poza jau, ar čia pradžia pozos? Nežinau, gal dar pradžia. Neįsivaizduoju. Aš dabar žiūriu, ką nekalba. Ne, dar ne viskas. Savo tada grįžti į čia. Įstebinti šunį. Keli šitą koją. Čia. Sugrįžti į šitą. Ir turi tą vadinamą plenką kažkokį. Nežinau, aš tikiu, labai tobulai nemoku padaryti. Jis kažkaip taip darosi. Tavo nugara labai Va, netiesi. Kažkaip taip darosi. Šiaip gerai. Ir kelieniai netiesus. Nu, neprisipisinėjom. Netikiu, kad jinai taip daro. Kažkaip. Viskas iš kitos pusės. Sugrįžta į prasiskeitimą kažkokį. O, tu viešpatį. Wow! Balsana and child's pose. Šiaip atrodo, tu tiesiog neprašyki, karočią tavo pilvas skauda. Ta pirmai buvo kažkokia bungdžiazanus kobra. Kokia? Bungdžiazanus. Tai kuri čia? Nes Kai aš buvau maniau, mes sirietės, kur Hanumanasana darom. Ne, po Hanumanasanus. Turiu gulėti o tavo. Įsilankstęs, tai kaip, nežinau, savaržėlį. Jinai vis dar guli. Pasakyk, kada jinai pakils. 5 minutes later. O dabar kita poza, balansą. Ne. Tilto poza, setų banda sarva. Čia kažkokie išgalvoti žodžiai. Koks paskutinis? Nieko Sterva? nesuprast. Ką? Stervo paskutinis žodis? Sarva. Sarvo. Nu, davai, krenti į stervos pozą. Ne, tai aš jau pareinu iš jos. Pareini? Tai ta, kuris ir rietus buvo stervos poza? Ne, bus dabar, va. Ai. Eisim dabar mes į. Oi, dabar čia žiūrėkit. Link atsilenkimų judėsim. Nežinau. Kas čia vyksta? Tai čia ta poza. Tai tam koja. Tai įtempta. Į save? Gal šiknaučių priglausta turėtų būti žemės. Bet tada kos aš negaliu ištiesti. Na, zaibys. O, dievai. Kas čia vyksta? Va čia yra stervos poza. Čia kaip dega. Ta prasme, iš kojų tai, žinok, svastika išraityta konkrečiai. Wow. Kodėl taip įsiskaitinai? Va čia gal stervos poza. Gal. Nu ką, dabar imsim kitą. Prastrečianam, keliam. Išties šitą iš vis nesitiesi, tieskit. Aliau. Neina. Psikabysim, eik tu namas, va dabar tai dega irgi šlaunėliai. Sako, va dabar jūs visiškai kimarė. Jūs esate atsipalaidavęs, kelkite savo sėdmenis. Čia nesulūžau, girdėjau kaip trakštelėjau. Pareiname dabar į šitą. Bet čia daug tų pozų iš tikrųjų. Cross legs, mix maybe sitting up on a pillow or a blanket. Shrug your shoulders away from your ears. Tai aš taip ir buvau. Pažiūrėk, jie dabar į mane. Na, jo, panašus labai. Zen. Zenius. Grina zenius tu man toks. Jogo zenius. Čia viskas aplink kvėpavimą. Turėtų atsipalaiduoti. Aš negirdžiu, kad tu kvėpuotum, tu atrodė sulaikęs kvėpavimą. Kad snarglys kimba kažkur. Va taip atrodė pirmoji lengvoji pamoka. Nu, mums tų pamokų iš tikrųjų nelabai reikėjo, aš jums galiu pasakyti. Nes aš ir taip labai esu flexible, galiu paliesti savo kojų pirštus, nežinau, ausį per kitą pusę. Matot, wow. Dešinė ranka, kairė ausis. Galiu tą patį ir su kairė ranka padaryti, va, matot. Va. Galiu alkūnę suglausti, matot. Va. Bet galime jaučiuot kartot viską ir paprastai. Net nežiūrint iš tikrųjų. Ar pasiruošus mokiniai? Aš tai drąsiai zeniau. Aš ne zenius. Taigi sakėt jūs, instruktorius zenius, ne? Ne, zen. Patrankom ir judame į karvės pozą. Karvės poza.
Atrodo paprastai. Dėdat rankutes, ne? Prispaudžiat, učiavo. Ištiesat pėdutes. Ir riečiat zadulicą. Su nugaru. Kažkaip. Nežinau. Man čia labiau šuniuko poza. Ne karvutės, bet kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Ir tada... Karvutį, nes atrajoja. Aš tu pats apsibėmsiu. Taip ir atrodo. Ir tada vėl į tą patį tokį išlinkimą. Ir keliame šitą koją iki čia. Ar ne? Susilenkia, ne? Matot? Susilenkia. Tada tiesiam. Va. Taip, va. Va čia va turi būti koja jūsų O galinė. tai kam ją pirmiau reikėjo pritraukti? Kad jinai prasimankštintų. Turi jinai mankštintis. Supratau. O tada pereiname į šitą pozą. Kviečiam Dievą. Dedam į karūną. Einam prie širdies. Matot? Per daug lengva. Aš žinok, šiaip apakus. Kuo? Kaip, aš maniau, kad tu čia visiškai, ta prasme, neprasitampysi. Aš dabar stebiu, tyloju, kaip tau sekasi. Galim iš karto į šitą. Šitą kojytę. Dėt. Dėt čia. Ir vėl keliauti į ten pat. Įsikviesti. Užsidėti. Pereiti į čia. Ir mažiau drebėti šį kartą. Nes jau pripratome. Ir einam į trikampuką. Ane? Va. Nu, huienai. Zeniau, tiesinkit nugarą. Tai tiesina nugarą ir kelieniai susilenkia. Čia neįsirengiau. Plenkutis. Grįžkime į plenkutį dar. Čia iš atminties aš jau varau, ką atsimenu. Aš jau šiaip ir norėjau klausti, čia dar nepametai. Nepamečiau. Atrodai kaip tas šuo, kur saulėlydį kvėpuoja, tas mimsas. Na, dar ruda šunį tokį. Bet žinau, ruda dryžė saukelnis. Ir liko kurvaitės, kurpaitės pozė paskutinį. Stervus. Jo. Įsiriečiam, gulim. Ir jausit, kaip dega va šitą vietą. Nu, nerealiai, čia traukia, tai aš nežinau, atrodo diržu užtemta. Jauti, kad atkapotas, ne? Jo. Čia tas pats, tada čia įsitiesiam, nugarą jaučiu kaip niksteliu. Dedam čia, griebiam čia. Kažkaip skabinam, pagulim, pakvėpuojam, dega taip pat kita šlaunys. Tikrai nepatogu. Mūsų pamoka pradinukams yra štai tokia, kad užsibaigė su ta pozas, kurią pradėjom viską. O dabar, kaip atsidarėme visas čakras, galime sužinoti, ką apie jogą galvoja praeiviai. Ką reiškia žodis joga? Tai čia labai paprasta, kaip batukus bandau įsirišti ir žiūriu, neina, nes nugarytės skauda, nu tai va, ir neina įsirišti, tai reiškia iš tikrųjų ta joga. Iš kur kilo joga? Sveiki, sveiki. Pasisveikai gal pirmiau reikėtų, bet nieko baisaus. Ir su joga, baigis su tais bobiškais sportais, panelė, nematot, va, krepšinis, numeris 1. Krepšinis Lietuva, numeris 1 krepšinis. Joga, bobiškas sportas, nedomina. Paties matau, kad joga nedomina, matau, kad labai mylite krepšinį, bet galbūt girdėjęs esate, iš kur visgi ta joga yra kilusi. Amerikiečiai gal kokį bus sugalvoję. Ko gero, nes daugiau mažiau viską iš... Kiniečiai, atsiprašau, pasitaisysiu, bus, žinokit, kiniečiai bus sugalvoję. Pažiūrėkit, visi daiktai sukurti yra made in China, Kinija. Galbūt žinote, iš kur kilo joga? Iš gyvūnėlių, žinokit, čia iš gyvūnėlių. Prancūzų buldogiukai raivosi visada prieš rytą, kačiukai, visokie gyvūnėliai čia. Iš gyvūniukų bus, žinokit, paėmė žmonė geliukai, maži mėly žmogeliukai, kaip ir maži mėly gyvūniukai. Galbūt žinote, ką reiškia žodis joga? Tai žinoma, kad žinau. Viską žinau. Čia nuo žodžio kilę jogging, bėgioti, jeigu nežinote tokio žodžio vertimo. Na, o šiandieną,
Į mūsų klausimus atsakyti ir praeivių atsakymus patikslinti mums padės Mažeikių kultūros ir sporto centro vadovas, joga tavo sielai mokymų dėstytojas ir elektrikas Tamprimantas Lankstys. Tai joga kilo iš senovės Indijos prieš daugiau nei 5000 metų. Iš kur kilo joga? Bus čia sugalvojęs koksai kvailėlis kaimo, parodė kažkam ir kalbus per kalbas ėjau, nuėjau ir daėjau, jaučiu ir viskas. Nu, čia iš kur gali kilti joga. Jo, čia kaip visi dalykai, kažkas sugalvojo tiesiog. Aš žinokit, nežinau, kas sugalvojo, bet kažkas sugalvojo. Galbūt esate girdėjęs arba žinote tiksliai, iš kur yra kilusi joga? Jūs nustokit klausinėt, gal žinot, aš viskągi sakau žinau, nu. Aišku, kad žinau, nu tai aš matęs to pasaulio daug, tikrai matęs. Buvau Balyje ir ten tų jogistų apstu, tikrai daug jogistų, tai iš Balio. Tai teigiate, kad joga vis dėlto ir yra kilusi iš Balio, taip? 100%. Jeigu ne apie jogos sugalvotoją, o apie vietą, iš kur jinai yra kilus, pakalbėtume, kaip manot, iš kur kilo joga? Raseiniai kokie bus, sakau visi, kad aplink kaimą. Kaip manote, ką reiškia žodis joga? Čia verčiasi paraidžiui? Na, mūsų kalboje galbūt paraidžiai ir nesiverčia, bet pamėginkite painterpretuoti. Joga rašosi J-O-G-A. Nu, kadangi bobiškas toks sportas, tai sakyčiau, žinot, va, jo, gausi per galvą. Va tai va verčiasi. Kaip manote, ką reiškia žodis joga? O, kažkas gal iš senovės Egipto, žinokit, apsišvietimas, apsireiškimas, laisvinimas, neapsileidimas, ne, čia nebus apsileidimas, čia bus labiau atsipalaidavimas kažkas. Tai va, sakyčiau kažkaip. Taip pati joga sanskrito kalboje reiškia sąjungą arba susijungimą. Kokie yra pagrindiniai jogos tipai? Tipai būna. Nežinau nei vieno. Aš nežinau, kad tipai būna. Paprastasis turbūt. Ir sunkusis ir paprastasis turbūt. Galbūt esate girdėjęs, kokie yra pagrindiniai jogos tipai? Tai čia vėl ta nesąmonė jūsų, tie bobiški užsiėmimai, pilatesas, zumba, ten raivimasis, staipimasis, šokiai, nesąmonė, kažkokia, paklausk apie krepšinį, aš prašau tavęs, kažką normaliai, ką jūs čia filmuojate iš vis? Galbūt esate girdėjęs, kokie yra pagrindiniai jogos tipai? Tipai? Tai gal ten tie visi, kur sunkiai kažką ekstremaliau biškiai, kur gali koją ant galvos susidėti, nusimt, abi kojas susidėti ant galvos, galva po klynu, galva virš klyno, galva po pėdom, virš pėdų. Dar ekstremaliau gal net ir lovoj, kai jūs minėjote, žinot, ne jūs? Žinot? Galbūt žinote, kokie yra pagrindiniai jogos tipai? Vėl jūsų tuo galbūt. Ryto pasveikinimas, pietų sutikimas, vakaro uždarimas. Tai jogoje yra skirtingos šakos. Hatha joga, tai yra fizinė joga. Bhakti joga, atsidavimo joga. Kaip manote, kas yra šavasana? Skamba kaip sriuba, kaip sriubos pavadinimas, jeigu jaučiu kažkokią sriubą, žinau, kad čia bus. Kaip manote, ką reiškia žodis šavasana? Čia gal jogos kokia pirmininkė? Šlapa sama. Ar esate girdėjęs, ką reiškia šavasana? Pas mus tarp prekių lentynos to, ko tai nematęs padažo, nei makaronų. Tai čia gal kažkoks tai jogistų tikėjimas? Jo? Na, tai galbūt jau nebeklausiu, kaip ir minėjote, žinote viską. Sakykite, paaiškinkit mums ir žiūrovams, ką reiškia žodis šavasana. Jie turi tokį specialų kokteilį. Balyje aš mačiau į tą kokoso keutą, kevalą. Pripila ten tie barmenukai, šavasanos, pritrupina dar tokių žiedlapių, įmerkia porą cukraus kubelių, įpila negazuoto, silpnai gazuoto tiksliau tokio, vandens su burbuliukais. Ir čia yra šavasana. Šavasana yra sunkiausia poza. Jis yra dar vadinama mirties poza. Taip yra todėl, nes atliekant šią pozą, kūnas turi visiškai atsipalaiduoti. Kaip manote, kas būna, jeigu žmogus jogos užsiėmimuose persistengia? Pasitempia. Būna patempta nugara. Kaip ir sakiau, apie batų rišimą yra ir tau nugara nudėgia, gali išvarža būti. Manau. Ne? Jo? Taip.
Kiek manote tų išvaržų nugaros atvejų per metus būna Lietuvoje nuo jogos? Čia jaučiu labai daug. Mano seneliui buvo ne vieną kartą vien. Aš manau, kad žinokit labai daug. Senelis jogą pats susiminėjo? Jo, nu, kol kas jo, bet po to galvojame jau už kelių metų pirkti su lipuškim batus jam, kad nereiktų jam pasilenkusiam taip žaisti. Kaip manote, kas būna, jeigu žmogus jogos užsiėmimuose persistengia? Nu, tai nepersistengsi, nejaukaukit, vakašiukiai, traumytis, traumų po traumus. Man kaklą net ir šiuo momentu patempė čia, gerų masažų, po krepšiniuko, vyriškas sportas, normalius traumus, čiurnumus, lūžta, kojos, trupa, pirštai, nyra. Jogui, nejaukau, nieko. Na ir paskutinis klausimas. Kaip galvojate, kas gali būti žmogui, jeigu jogos užsiėmimuose jis persistengia? Perdegimas. Iškart galiu pasakyti, dabar puikus pavyzdys, žiūrėkit, tik to, kol tie tiesioginiai laivai, tai tampi pajuoka ant visos vieto, visi štai šaiposi, nes tu perdegiai, ir toks tu ir būni iš viso ir tiek. O kadangi paskutinis klausimas, tai ačiū Jums labai už Jūsų paimtą interviu iš manęs, o aš jau, žinokit, šiaip turėjau skubėti, varau, aš pabaigsiu pamainą. Ačiū. Sakykite, kas būna, jeigu žmogus jogos užsiėmimuose persistengia? Važiuoji į reanimaciją. Jogos instruktoriai dažnai naudoja frazę: įkvėp šviesą, iškvėp negatyvą. Joga gali pagerinti jūsų lankstumą, bet jeigu perlenksit lazdą, gali pamatyti savo kulnus iš kitos pusės. O dabar, kai pabaigėme savo lengvąją treniruotę, aš galvoju, kad laikas parodyti, ką kūnelis sugeba, ne? Įsivesim dabar kokią sunkesnę treniruotę, nes ten, ta pradedančiųjų, mizeris. Mizeris? Tarkim. Mizeris. Tai įsivedam, parašom, joga hard, tai reiškia joga sunkiai. Hardcore. Ir, nežinau, atliksiu, ką žinau, galiu atlikti 2 pratimus, 3. Ir manau, užteks, nes, koks tikslas man rodyti viską, ką sugebu. Ką? Biškai reikia ir paslapties palikti, ne? Jo. Aiktuna. Nu va. Kas čia vyksta? Rodau. Įstrigau. Ką čia rodau? Gerai, o šitą tai mokėsiu. Vėl svastiką braižai iš kojų. Vyrukas tų breketų galėjo nelikti ką tik per sekundę. Pala, aš to nedarysim, šitą biškį. Čia į rondinėlės poza pasie. Žiauriai, karoči. Čia nesąmonį. Ne, tai tik čiutinį įsiver ir baškino. Pabandyk. Gerai, dabar bandysiu šitą daryti, ką darau. Čia viskas tik tiek dėl to, ko padarai. Bet čia taip reikėjo atsistoti. Čia taip turi būti. Instruktoriau. Palaukit. Čia kartotės. Atsistoju. Va. Easy. Kas čia? Kodėl nesusirietus? O, ne. Tai čia pohui. Jis kažkaip laikosi. Jeigu stop frame padarysim, tai padarai tada pozą. Kurva. Ne. Baigiam, čia šitas įsivalkė, žinok. Tai nei vienos sunkios net kartojai. Eik ir kartok. Nafik. Ne taip lengva, kaip galvojau. Beginnersai labai lengva. Viskas, hebra. Nu, šefas, tai šiam kartui kokios nuotaikos? Ilgiau nebekankins jūsų, įvertinam. Nežinau, smagu išbandyti kažką kito. Bet... Kaip manai, galėtum į savo gyvenimą šitą hobį įrutuliot? Ne, nėra laiko.
Nu, okei, bet tarkim, jeigu būtų laiko, jeigu tu turėtum laiko ir tarkim, kaip sporto šaka užsiėmimas, kūno stiprinimas. Įsivaizduok, gyventume ten, kur šilta, ne, turėtume terasėlę, nežinau, prie jūros gyvenam. Jo. Ir dirbam tiesiog nuotoliu, tai varytais įsivaizduoji save, pasitiesi kilimėlį ir terasėlį. Ne? Eik, tu aš tai manau, kaip būtų smagu. Man tapyt buvo smagiau. Ane? Emociškai sakyčiau, čia gal net 4 man. Tu labiau mėgsti kūrybiškai, neįsilaisvinti, negu kad siela ir mintis. Jo, ko gero. Fiziškai. Jaučiu, kad 4 būtų iš 5, nes smagiau buvo tapyti. O ką dar rimtai? Nu, tai sunkumas. Nu, tai sunkumas maksimalus. Beginneris lygis lengvas, bet... Nors irgi, iš tikrųjų, ir ta nugara labai netiesi buvo daug kur. Pala, čia prisiknesinėt pradedam. Ne, nu, aš rimtai šneku, nu, labai daug kur, ta prasme, sustabarėjęs buvai. Realiai, kiti naudoja jogą, kad išsitampytų kūną, o tau prieš jogą turbūt dar reikėjo gerai prasitampyti, kad tu tą padarytum. Žinai, kaip sakoma, nenutasės atėjau, žinai. Nenutampė, žinai, atėjau ir neįsitasė, žinai, neprasitampės. Nu jo, teisingai sakai. Bet šiaip visumoje labai buvo gerai. Nežinau, man tai, žinok, fainai atrodė iš šono. Buvo smagu. Ir man atrodo viskas. Nėra ką daugiau ir sakyti, ne? Jaučiu, kad jeigu iki čia sužiūrėjot, nepamirškit paspausti laiką, paspausti subscribe, užsukti į mano Instagramą, nueiti pas qbuild.lt ir susitikti su manim hobyje kitą kartą, o virtuvėlėje ateinantį pirmadienį. Tai su jums buvau aš Matulis, mano asistentė ir nuostabioji joga. Ačiū. Iki. Bye bye. Ant 4 vėžlys ropoja, ant 4 saugu